Sveiki visi! Atvažiavom išbandyti kajaką ir pasižiūrėsim, kaip čia su juo plaukėsi, pučiam ir važiuojam. Na ką, amunicija jau sudėta į kajaką. Pasiėmiau porą lengvų spiningėlių. Čia šone prisirišau inkaro. Čia po kojom pasikišau graibštą. Na ką, pirmas kartas su kajaku. Dabar brisiu su guminiais, paskui vandenį greičiausiai britbačius užsidėsiu, nes su guminiais nebus tai patogu. Peleko dabar nededu. Pažiūrėsiu, kaip plaukėsi be peleko. Nu, paskui dar grįšiu į krantą, užsidėsiu peleką, pasižiūrėsiu su peleku kaip. Leidžiam kajaką į vandenį ir plaukiam. Nu ką, štai jau vandenį. Bandom kažkur plaukti. Žiūrėsim, kaip čia. Kaip čia bus. Taip, dabar matau iškart peleko nėra. Tai valtis į vieną šoną, į kitą šoną. Ir kluojant pasiduoda per daug to sukiojimo. Manau, pelekas yra būtinas kajakui, nes va, į vieną šoną, į kitą šoną, matot, į vieną įriuos šoną, sukas valtis į vieną pusę, į kitą pusę, tai grįšiu dabar į krantą. Matau, tikrai pelekas reikalingas. Turėtų būti žymiai stabiliau. Tiesiog plaukti, tiesiog valtis turėtų. Nu, tiesiog turėtų plaukti kajakas. Dabar jisai tik į vieną pusę irklą paduodu, matom, kaip sukasi priekis. Nu ką, grįžtam, užsidėsim peleką ir plauksim, kaip priklauso su peleku. Na ką, pelekas uždėtas ir žiūrim skirtumą, kaip čia dabar su peleku irsis. Aišku, jis dabar čia priekyje iškart šiek tiek kliūna žolių. Bet paplaukus giliau, toliau nuo kranto žolių nebebus ir turėtų būti normaliai. Nusimaukiam guminius. Užsidėkim britbačius. Na, žiūrim skirtumą. Įrentis šiek tiek yra tas toks į vieną šoną, į kitą šoną, bet jau
Nebėra taip, kaip be peleko. Va pasiiriau ir valtis tiesiai plaukia, nebėra to tokio sukimosi į šoną, kad ir vėjas, jeigu šoninis valtis, valtis, kajakas, dar maišaus, kajakas plaukia tiesiai. Taip, pelekas rekomenduoju naudoti tiek stovinčiam, tiek upėse, srovėjai. Tai va, pirma mano klaida, kad pabandžiau be peleko ir išsiaiškinom, kad pelekas būtinas, norint, kad būtų stabilumas. Tiesa, irklui dar virvutė keliauja, nes jeigu pamesčiau irklą, tai praktiškai su rankom jau reiktų irtis ir sunkokai pasiekti krantą būtų. Dabar netestuosiu, ar irklas skęsta, jau toli nuo kranto esu. Tiesa, dabar dėl irklo komentaras. Pasirodo, irklas neskęstantis. Na, virvutė iš tikrųjų gerai, nes jeigu vėjas ar kas nuneš nuo valties, nuo kajako, tai bus galima prisitraukti. O šiaip irklas neskęstantis. Ir plūdurėje vandens paviršiai. Tai va, dar tokia informacija. Plaukiam ten prie kolegos. Matau tolumoj, kažką bando pagauti. Pamėtysim ten spiningėlį. Pažiūrėsim, kaip čia mums seksis. Arba bandykim atsilošti patogiai. O, čia vėjelis pakilęs. Lauksim ten. Pabandysiu čia užsinkaruoti ir pamėtyti spiningą. Paskui galbūt palei meldus labiau. Žiūrėsim, pas mane dabar yra lengvi masalai visi. Ir čia va, kažkur bazuosios. Ir mėginsim pamėtyti. Jeigu irklą pamėsiu, mane partemsi į krantą. Su inkara virvutė. Gerai? Nustenkimės nepamesti. Plauksiu ten dabar į kampą. Ten labai nedidelis vėjas. Pažiūrėsim, gal ten žuvis laikosi. Nu va, čia tokia ramesnė vietelė. Pabandysim čia užsibazuoti, užsinkaruoti ir apmėtysim šį ruožą. Gylio čia nedaug, apie metrą. Pabandykim, va dabar atsistojus šiek tiek pažvejoti. Pasižiūrėsim, kaip čia stabilumas atsistojus.
Na, atsistojus įmanoma, tik tais ir labai reikia būti susikaupus. Taip, dabar mačiau buvo komentarų klausimų, ar įriantis taškosi vanduo, tai taškosi minimaliai. Čia va šiek tiek kur kojas nuo irklo, kažkiek gali vandens lašiukų būti, bet kad irklo va taip, kai nuo savęs stumi, ten, kad į nugarą aptaškys ar į valtį, tai nėra taip, nesitaško. Tai va, toks būtų atsakymas į komentarą. Dabar iriuosi prieš vėją. Na, nepasakyčiau, kad čia labai sunku. Ir pažuklauji, ir pasportuoji. Tai dabar mano tikslas nusirti arčiau kranto. Nusirsiu, va čia per vidų yra toks ruožas negilus, tokia linija. Ir palei ją pavėjui pamėtysiu. Palei tą žolių liniją. Pelekas tai tikrai labai reikalingas, net ir stovinčiam vandenį. Valtis stabiliai plaukia į priekį, va pasiiriau ir plaukia tiesiai. Kajakas niekur nenešioja. Duoda tokio stabilumo tas pelekas. Tai va. Palei krantą prie pat žolių nebuvo daug kibimų. Šiek tiek per rankas padaužė, nežymiai, bet kad kibtų nebuvo. Pas mane šiaip kablys nėra labai numažintas, nėra čia avižadrebio variantas, labiau toks ultralaitas. Nu, dabar apsisuksiu aš čia ir pavėjui palei visą tą žolių liniją mėtysiu. Na ką, bandom. Štai. Pirma žuvis, ešeriukas, nedičkis. Na ką, bandom pakartoti. Gal didesnis užkibs?
Bandžiau atsistojęs. Ar neiškritai? Iškritau. Rimtai? Ne, juokauju. Nu štai dar vienas kilbukas. Nusimažinau masalą. Ryški galvutė ir toks tepalinis mini masalas ant kabliuko. Nu ką, mėginam toliau. Nu ką, atplaukėm į krantą. Išbandytas kajakas. Žuklė nelabai pasisekus. Tačiau gerai praleistas laikas, labai šauniai praėjo. Atvažiavom kažkur tai apie 7:30. Dabar jau kiek čia? 13:45. Pakilo vėjas, tai kažkaip nuovargio labai nėra, bet va, kai nėra veiksmo, nėra kibimų, plaukiot kažkaip daugiau nėra noro šiandien. Tai va, toks tas kajakas. Kažką gal išgirdot naudingo. Dar vienas komentaras, kurį norėčiau pasakyti. Va, valtį baigiam, kajaką baigiam jau išrinkti. Ir per visą pusdienį va tiek prisitaškė vandens nuo irklų. Čia ne per dugną praleido, tiesiog irkluojant tiek prisitaškė. Nu, čia kokia stiklinė. Nedaugiau. Tai va, kam aktualu, tai tokia informacija dar. Tai va toks tas kajakas. Kam patiko šis video, spauskit like. Taip pat prenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems ačiū, kad žiūrėjot. Visiems sėkmės. Ir iki kito karto. Iki!